mūsų nepabėg po spektaklio, eisim gėdo tautinės giesmės ir ką, gražau žiūrėjimą. Nesidaržiu.
daug pašalinių akių man. Bet jau kai vakarais pradėjo buvo žiūrėjus. Nu, nu. Nu, negaliu, aš tavęs auklėti, neturiu laiko, man laikas į kioską. Tu nesėdėk be darbo. Šit man vietus. Šiandien norėčiau valandėlį sugrįdę, o paskui galėsi ir televizorius pažiūrėti. Ne. Televizorius tavęs nuo paleistuvystės išgydys. Ten tik pasmerkas rodo. Tačiau, pasakį lubas ir atgailau, kol krūvinos ašaros per žinazams pradės varnėti, tik nuo širdį atgailą tau padės atgal į kelmes. Matau, kad jau pažįdų gatavės durinių daktaras. Gyvendamas žmogau, tik jūsų šaukti galėtų. Jeigu nori, kad jūsų šaukti. Na, aš nebėjau, kad tik praėjo, jau gal keitės. Gal pabučiuosi savo gyvenę, aš išneidu visą darbą. Į balkoną, gal visai būtų ir
Neblogai, pardeg. O, jums. Ar pasvanta, kurį virš manęs gyva? O tai, ar tu ją irgi pažįsti? Karšta kupela. Visas namas ją pažįsta. Jos būtas kaip perinamas pienas. Aš maniau, kad bandelė yra dora mergelė. Sakė, kad aš jį vienintelis. Tu, kad štai iš to. A tai kaip mano balkonė atsidūrė? Taigi va, kriūlės buvo žinęs, meilės reikalavo. Pradėjom su vandėlė meilės dėsmelę gėduotų ir užgūdų išgirdau savo pobarėjų. Ragano atsitė karšto nuspėdomis. Aš vengdomis dažasnių kojo praleidimus nukūjų alvo mano balkoną. O aš mano balkoną nusileidžiu į jūsų. Atsikūrėjau pas tamstą. Nu, juk keista, viršui jokio alaso negirdėt. Gal tavo ragana, tavo meilė vandutė, vienu smūgiu atjungė ir padėjo? Gaila, kad neteko savo žmonos matyti reakcijos. Kai jie yra būta, tai nėra pas manęs. Kokia neteisybė! Aš niekur į šoną nenuklydau, o turiu sėdėti namie, be šelnių įdau užrakintas. O tu eršinė? Meilės fotos skintamas be sodės. Aš būčiau labai jums dėkingas, jeigu jūs pravertumėt laikinę duris ir pasižiūrėtumėt, ar ten pasibaigė tas karo stovis. Ar tu ausimis klausėsi? Juk ką tik sakiau, kad aš esu užrakintas ir kol mano gospodinė nepareis, niekas iš čia neišeis. Tai tada man amen. Tai kaip aš paaiškinsiu taviškai, kokiu keliu per užrakintas duris atėjau? Sakyk, kad esi plėšikas ir per balkoną įsibrovintas. Ne, toks variantas tikrai netinka. Tai iš tėvo negarantuoti policijai priklauso. Tai ką aš nuvoju? Gal lyg kartu pas savo meilužę? Tai tu nori, kad aš besikiperiojamas? Ant šalietrio atsitašyčiau. Tai ar yra geresnė išimtis dabar? Tai ką aš sakysiu? Kad tavo meilužės? Va, šitas pasiūlymas man patinka. Gal maniškė gospodinė vyriškos meilės paklydimams būtų atlaidęs? Jo. Kur tai matyta? Moterų numylėtinis ir moksas staiga pakeičia orientaciją. Nu, kalbėtė. O gal atvirkščiai? Tu to įrodytum, juk esi nepasotinamas sekso gigantas. Pala. Kažkas rakino duris. Ko gero, maniškė ragana atsigrūdo, manęs patikrinti. O, netikiu savo akimis. Raselė iš Norvegijos parvažiavo. Labas, tėvelė. O iš kur jūs vienas kitą pažįstat dabar? Tai kažkada turėjom bendrų visą reikalų. Keista kažkaip tai. Nepamenu, kad mes būtume turėję bendrų visą reikalų. Tik va, prisimenu, kad tu man esi skolingas
Tikai, žinau, dabar aš neturėjau, aš netikėjau, kad taip netikėti tave sutiksiu. Aš rytoj susitiksiu tave, susirasiu tau tikrai gražinti. Jeigu nežinoji, ir šitas tau begėdis nieko nesakė, tai žinok, jisai bus pirmasis tavo žentas. Žentas? Kaip dabar supras? Jūs taip ir supras? Žodžiu. Taigi jūs mane pasipėdė, kai čia pradėjus. Nu, kai tai juokauju, aš tikrai jos nekaičiau tavo grįžti. Taigi mūsų sartus laikų norėjo tuoti. Taigi aš ne šiaip savo kamerėlį išvažiavau. Norėjau ženytis ir man dar reikėjo vestuvinį sudėlį. Šia! Jaunoji užsienė pinigus gavo, o jaunikis be darbo atimtinimas. Taigi, aš tu kas vietu. Aukščio bijo ir dirbti negali, tai už tai šiandien nesivežiau tam nuveikti. Apšytai, alfukas aukščio bijo, nežinojau. Aš tikrai aukščio bijau, mane tik žiputinis reikalas gali kur nors priešti aukščiau skelioti. Supratau, vadinasi žutbutinis reikalas. Tave nesenai buvo prispaudęs. Neberizikuok žentelį savo gyvybę. Žiūrėk, kad tie reikalai tik pirmam aukštė gyventų. Apie ką čia jūtų dabar šnekas? Vadinasi, dukrelė užsinorėjo įžemintis. Tai ar daug pinigėlę vestuvėm uždirbai? Ai, nu, kukliom vestuvėm galėtų pakakti. Na, gal dar. Ar tiek daug užkalį mano žuvytę? Bet kodėl tu žuvytę man tikram tėvui nieko nesakė? Nu, norėjau su jums, su mamytė, surprizą ištaisyti. Ir ištaisyti? Nei žaidėsi, nei ateisi. O tu ar bent nujauti, kas per paukštelis pas tavo alfų? Nu, tai negi paukštelis slaptasis agentas. Klysti, dukrelė, alfonas negali su tavimi žemėti. Čia o tai? Nu taigi jis man į Norvegiją per Skype skambino, tokius mylius žodelius čirpėjo. Sakė, žiūnome tavęs, tai perkė Belinkaus. Tai ką dabar, ar tu nevienoji su manim dvartis? Aš myliu tave, bet negaliu. Mane nušvietė šventoji dvasia. Aš dabar savo likusį gyvenimą paukosiu. Tai ką, į kunigų seminarą jau sumanei stoti? Ne, aš išvažiuoju į vyno vienuolyną, palieku savo visas klaidingas meilės ir atsiduosiu visas dievui. Ką tu čia dabar papalioji? Ką, pavakarį įsiklaivėjai, ar ką? Skaudim, kiek nori tu mane. Man dabar šventi dalykai tie rūpi. Alkoholio seniai žmona nebeėjo. Jau tik nesakyk, kad atėjęs pas mano tėvą, jam šventą raštas teikėjai. Na ir budrų šeškas. Tu ar jį valstuosi, alfonai, jei tik vežimas neatvirs. Ir ką dabar darysi, alfonai, a? Kas nutiko, tu nebepakeisi, toks likimas. Vasia, nepyk. Nepyk, Vasia. Nepyk. Aha, papuolė! Alfonai, mykliai paštų, ką tik iki. Stoj, įlomė, gal vienolyną patindėlė. Labai. Kas čia jūs įleido? Aš ką nesileidau. Aš tu nesidraskyr, nedaryk man gėdos prie svetimų žmonės. Alfonai, ko šita patrakėlė nori nuo tavęs? Lakštyn, kol nėra tavo pakurčių. Alfonas yra mano teisėtas vyras. Ko nors su juo paimdavau? Nebliau, kaip pablūdų šiandien, duoškiškų ratėjus. Ha,
Ascult, leisk aš tau viską paaiškinsiu. Tyrek, aš patys gal kas nesubiktas. Alfonai, nu kaip tau negėda, kodėl tu nesakei, kad esi vedęs? Kodėl mane laikai kvailės vietoje, gulytų? Tada žinosi, tu dar labai dykia, kaip susitimais vyrės ištikauti. Aš gerai mačiau, kaip mano palistūtis. Jūsų namo laikiniai slinko. Juk žinu aukštų apsirikau. Ne tas duris išlaužiu, niekur ten negeli atveikiu. Visą būtą aukštinkojo. Я понял, что, ну,
Sava doktorė, bet kodėl jūs nesilaikot globos režimo? Jei nebijo sulaukti vidurių komplikacijų? Nuo pat ryto kojos iš lovos nekėliau, bet kai dukrytė grįžo, aš to džiaugsmo atsikėliau. O žinokit, man jūs bežiūrint, tai susidaro įspūdis, kad jūs lyg tai ruošėtės kažkur eiti. Bet jūs turėjot iki galo apsirengti? Na kur aš eisiu, juk esu sunkus ligonis. Kaulus laužo, šaltis krečia, va todėl ir užsinėčiau švarkelį. Sėskit, na pažiūrėkim, nu iš tikrųjų tai akys raudonos, visas pabrįžtės. Ne tik pavaduotojų, bet aš priversta jautis atsargumo priemonių. Atsinešiau iš namų liepžiedžių arbatos. Jeigu reikės ir temperatūrą, pamatuosiu. Toliau turiu žinokit ir medaus. Va, visko pasiruošiau, sakykite, o kur yra jūsų nepavasis? Tai gal mūsų su tėvų patys kaip nors susitvarkysime, gal nesirūpinti jūs tėvų? Nereikia popinti manęs taip, ponė viršininkė, jukgi nesu beviltiškas ligonis. Klausykit, pavaduotojau, aš dabar nei ponė, nei viršininkė, nei seniūnė, aš tiesiog slaugė Alina, mažai vienu manį. Viešpatie, padaryk taip, kad mano ragana anksčiau iš darbo nepareikė. Oi, aš jau puikiai laiko padėlius. Einu į virtuvę paieškoti mane. Nieko nesuprantu, nu duizas pakintas, kambai nieko nėra. Make
nereikia man to sakyti. Ai, ai, vaidinėti dėdę šūkui, kaip ir tą kaimą medžėję. Nesvarbu, kad seniūnė eiti iš mano namų. Rytelė, atsipeikė, būk gera, nedaryk man gėdas. Dar, bet čia pamaišysiu, kaip teisiu į marmuzę. Gerai.
Pasikalbam gražiai. Nepasikalbam. O dabar klausyk. Jeigu iš tiesų nuo šios dienos aš turėčiau atimti visas tas suknelės ir sijonus, kad nelakstytum pas svetimus tėvynus, sėdėtume abudu namuose ištisas dienas, tu su apatiniais, aš be kelnių. Да, я просидеюсь, я буду.
namų ačiū. Mama su kamienu diena, mama pasie, tik tave. Kad apie kelias? Žinai, tu savo namų neturi. O mano tėvų namuose to tikrai nedarysi. Jei tau širdelė nesuvirpės, man lės vartu? Ne, nesuvirpės. Matamai iš kolikėjo nuo tavo melagiščių. Na, jei tu mane varai ir lauk, tada tu man paskolink pinigų. Aš jį dėl namų nekriu. Man reikia viešbučius. Šitai, turime daug nuo širdų, kur man esi skolingas. Tai, kur ragina, kad prasmėtų. Eik, šiek tiek. Tai, kad šitą seną gerai. Eik, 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 eik. Vadinasi, miegamajame pasirašinėja taikos sutartį. O aš tai tikriausiai eisiu į virtuvę. Nusirašiu kažkas kitaus. Nors ir praradau meilę. Bet manau, visą šitą netikį išgyvensiu be didesnių sveikatos sutrikimų. Tai labai didelis ačiū, o taip pat žinom, kad
Na rodos, kaip